Gražus rytas, pakuojuosi nuvažiuoti iki turistų centro, pasidaryti pusrytukus ir tada važiuoti link didesnio miesto apsipirkti. Apelsinai auga čia. Daug apelsinų. O grynai dabar tarp apelsinų medelių važiuoti. Visai smagus ramus keliukas. Gerai apsipirkau dabar Dollar General parduotuvėje keliom dienom. Temperatūra kyla, rytoj rodo, kad pro miestą, kurį važiuosim, bus 36 dieną. Tai šiandien bandyti gerai pavalgyti, pasistiprinti, rytoj anksti ryte išvažiuoti, kol dar saulė nepakilusi. Šešėlio ne per daug. Šiandien berods žadėta 32. O, bent toks vėjukas yra. Ir jau kempingas už kokių 13 kilometrų. Atvykau į kempingą. Numyniau šiandien 100 kilometrų, jau sukilimo nėra, tai jau lengviau buvo min, bet pačiam gale 30 kilometrų jau labai karštis taršė. Garminas maksimaliai mačiau 41 laipsnį rodė ant saulės. Tai jau vėliau kas puskilometrį, kas kilometrą jau į pavėsį stojau. Ir paskutinius 2 kilometram likus sustojau 10 minučių pailsėti, kad jau neperspausti. Tai visai neblogas kempingas, ežeras yra. Daug pavėsio, gerai, kad medžių prisodinta. Dušiukas atsivėsinus, tai va, gerai bus maisto pasigaminti. Ir tada pasiruošti rytoj važiuoti iš anksto. Kėliausi 3:30, dabar kokios 4. Ir važiuosiu link Bakersfield miestelio, nuo čia gaunasi kažkur 100 kilometrų. Nes šiandien žadėjo 36 laipsnius temperatūros. Tai bandysiu kuo anksčiau pradėti, kad tą miestelį pasiekti. Ir dienos metu ten pabūti tiesiog. Jau beveik išlindo saulutė. O, koks tiesas kelias.
Po 100 km civilizacija vėl pasiekta. Miestas, daugiau šešėlių, daugiau mašinų. Dabar tikslas pasiekti upę su parku. Įsijungęs. O čia tai smagu važiuoti. Kokia infrastruktūra, kokie miestai. Plus 30 laipsnių dar. Dėkui autobuse, kuris nemokamai pavežė per kalnus ir per dykumą ir sutaupė man 107 km važiavimo ir dar 10 km, 15 km per greitkelį. Lankasterio miestas, Mohavės dykumoj, 6 ryto kažkur. Dar bus laiko pamint, kol neužkaito visiškai oras. O dabar vėl dviratuką aptrauk šmutkiam. Bandyti kažką šiandien simint. O prieki posūkis į kairę buvo kokių 10 km. Prieš 30 km Mohavės dykumoj buvau. Ir ten jau oras turėtų būti kaip reikalas įkaitęs. Pervažiavau kalniuką 300 metrų. Atsidūriau vietoje, kur dominuoja Ramiojo vandenyno srovės. Ir oras visiškai pasikeitė, labai šalta buvo leisis. Sėdėjau net džemperį ir striukę, kad leisis nuo kalnės. Tiek šalta. Tai va džiaugsmas čia, nes dieną čia bus geras oras, to guminį. Turbūt gražiausias dvirtakis iki šiol rastas Santa Klaritos mieste. O čia šalia išdžiūvusi upė. 0 žmonių. Sekmadienis, labai gerai. Treilas toliau eina dviračiu. Ir turbūt pirmoji vieta Amerikai, kur tinkamai buvo padaryta infrastruktūra, kad užeina dviračių takas ant tilto. Nuo tilto vėl ant kitoj pusėje upės ant tako ir nereikia per jokias perėjas vaikščioti. Tai va, čia jau pirmasis pliusas Amerikai.